Žinote, kas sieja visus šios objektus? Visi jie buvo parduoti brangiau, nei tikėjosi savininkai. Vieni norėjo mažiau 3 tūkstančiais, kiti 10 tūkstančių, tačiau aš neleidau padaryti lemiamos klaidos ir parduoti per pigiai. Todėl, jei jūs planuojate parduoti savo nekilnojamąjį turtą ir jums svarbus sąskaitos likutis proceso pabaigoje, susisiekite su manimi.